Grazie. Onorevole Morkūnaitis. Ačiū, pirmininkė. Šiandien balsavome dėl gana kontroversiško klausimo genetiškai modifikuotų organizmų auginimo. 61% Europos gyventojų iš GMO pagamintų maisto produktų vartojimas kelia nerimą. Ir tokia padalis europiečių nepritaria paskatoms plėtoti iš GMO pagamintų maisto produktų gamybą. Tačiau reikia pripažinti, kad nemaža dalis 21% Europos gyventojų GMO vertina palankiai ir teigia tiki, jog žalingo poveikio ateities kartoms jie neturėtų sukelti. Dėl teigiamo ir neigiamo poveikio, lygiai taip pat kaip dėl teiginių, jog GMO išspręs maisto trūkumo problemą, nei vieni, nei kiti argumentai nėra iki galo pagristi moksliškai. O tai reiškia, kad neįmanoma rasti visoms valstybėms vienodo sprendimo. Požiūris valstybėse narėse taip pat skiriasi, todėl siūlymas leisti valstybėms pačioms suteikti galimybę riboti GMO auginimą jų teritorijose labai teisingas. Todėl balsavau už Lepaš raportą. Grazie. La parola onorevole Mikolasik. Hlasovali sme o smernici, ktorá hovorí o možnosti členských štátov obmedziť alebo zakázať geneticky modifikované.